tikrai sužaidėm ne taip, kaip tikėjomės, kaip tikėjausi. Galvoju, viena iš pagrindinių priežasčių buvo vis dėlto per didelis jaudulys. Kaip bekalbėtumėm, bet su tuo nesusitvarkėm. Ir tie sprendimai, ir skuboti, ir taip toliau, ir taip toliau. Aišku, nenoriu, čempionatas ilgas ir yra buvo istorija daug momentų, kada pralošė pirmas rungtynės, bet tikrai nenorėčiau galvoti, kad kai kuriems žaidėjams jau užtenka, kad pateko į dvyliktuką. Nu, ir tikiuosi, kad atsiskleis ateityje. Bet šiandieną buvo visiškai kita komanda. Serbai ne tiek nustebino, kiek žaidė savo tą žaidimą, kurio rėmėsi visą paskutinį laiką ir dėja mus apdaužė. Kas turėtų prisimti daugiausiai kalties, kad nepavyko Kursičių sustabdyti? Nu, treneris visada kaltės prisima bet kokį atveju. Reiškia, galbūt kažkokį netokį žodį pasakėjai, galbūt netaip reikia dar kažką iš kur tas jaudulys ir taip toliau ir taip toliau. Šiaip, jo, pradžioj Krističius per didelį persvarą padarė, paskui broliai įnešė šiokio tokios korekcijos. Ir buvo momentas, kada jau liktai atrodė, kad pagavosim savo ritmą, bet vėl tie skuboti sprendimai, skuboti metimai, nulėmė visą. Žinojate, kad Krističius pavargiausias, kodėl nebandoma dvigubinti? Todėl, kad jie turi labai ir kitų daug pavojimų žaidėjų. Jeigu pradėsim dvigubinti, jis labai gerai numetinėja. Tada atsidarys dar kažkas. Šiandieną mes kažkiek sustabdėm perimetrą, jie neįmetė daug taškų. Krističius visiems įmeta taip 15, 17, 20 kartais daugiau taškų. Šiandieną per daug taškų. Įmetė Nedovičius, per daug taškų įmetė, kas ten dar pasakysiu jums, galvoju, Mėlica per daug taškų reikėjo. Ir aišku, ir Kirstičius per daug, galvoju, galėjom biškai geriau, bet kartais darėm kitką, ne tą, ką buvom sutarę daryti. Ir ar Meškos paslaugos nepadarėte favoritų etiketę? Tai matot, aš to ir bijojau, jeigu jūs pamenat anksčiausiuose pokalbiuose, kada per daug kalba gražiai, tai tada lauk blok. Aš jau pradžioj sakiau, nesusitvarkėm su nervais, nesusitvarkėm su emocijom, nesusitvarkėm paprasčiausiai. Sakyk, treneri, kas sutrukdė jauniesiam Valančiūnui ir Motiejūnui geriau pasirodyti? Ar jaudulys, ar kažkokios kitos priežastys? Jeigu aš viską žinau, čia aš būčiau dievas, bet aš irgi tik tai galiu spėlioti ir sakyti, aš tikiuosi, kad jie ateity dar sužais labai daug gerų rungtynių už Lietuvą, o dabar gal jauduliukas, nu, pasižiūrėkime, pavyzdžiui, kiti žaidėjai, ne tik tie du. Irgi, jeigu mūsų metimo pataikymo procentas, jeigu mūsų perdavimai, ar dar kažkas sprendimai, kada, pavyzdžiui, serbai visą laiką mus baudavo ties viduriu, mes jos baudavom, kada metamom į krepšinos daug žinėjom, mes kalbėjomės, kad sustabdymui Kirstičio mes turėjom eiti per apačią tos visas užtvaras, mes kartais darėm tokias vaikiškus sprendimus. Rytoj tikriausiai laukia ne ką lengvesnės rungtynės. Visos rungtynės čia bus labai sunkios, nes čia yra vadinama Jugoslavijos mokykla, čia broliukų jokių nebus, visi, aišku, prieš tos dvi Pabaltijo komandas, bet tai mes irgi turim parodyti, kad mes vyrai.